Kalėdos atėjo truputį anksčiau. Šitas daiktas turės pakeisti šitą seną daiktą. Bum, nu nice. Suprantu, kontrastas didelis, neproporcingai ir panašiai, bet iš kitos galimybės nelabai turiu, kadangi mano šitas kompiuteris kelioninis, o kitas laptopas, kuris ateis MacBook Pro, taip pat bus kelioninis, taip pat 13,3 colio, tai identiškas dydis, tai kol kas tas kontrastas išliks. Bet ateityje bus tiesiog susirinkti kompiuterį, nežinau, ar dėžę, ar iMac namuose ir turėti kažką tokio, du monitorius, tokius didelius, o kelioninį vieną mažiuką, bet kol kas biudžetą skyriau tik tais kelioniniai kompiuteriui, tai Mac'ui ir kaip papildomą antrą monitorių. Nes šitas ir taip yra draugo skolintas 24 colių, tai reikės turbūt draugui reikės gražinti, jeigu jam reikia. O čia 27 colių ir jau 4K. Tai iš karto jau pasiruošiu Mac'ui iš dalies. Nes jau Mac'as bus ten irgi 4K, ar kiek ten skaitosi tas retina ekranas, ar ten 5K. Tai jau bus panašiau rezoliucijom bent, nes kol kas šitas yra HD, todėl aš negaliu filmuoti 4K, nes tiesiog montavimo nepaveža. Ir pats, ne tik monitorius nepaveža, pats ir procesorius nepaveža, ar vaizdo plokštė nepaveža. Šiaip iš dalies galėčiau pabandyti montuoti dabar 4K video medžiagą ant šito monitoriaus, bet manau, kompiuterio tiesiog procesorius neišvežtų. Tai kol kas dar lieksiu prie HD filmavimo. Galim šį patestuot, kokį nors atsidaryti 4K video YouTube'ai. Aišku, gali strigti dėl mano kompiuterio proco, bet gal nestriks. Nu, išdidinam. Eina savo, kai spalvelės, žiaur. Žiauriai gerai. O čia šiaip yra vienas tokių paprasčiausių modelių. Jisai kažkas kainavo apie 300 eurų. Tai ten jeigu brendant ten į profesionalumą ir panašius parametrus, ten čia šiaip yra IPS, tai kas liečia man montavimui yra, nes tų ekranų tipų yra, kas domisi, tai yra skirtingų, ten IPS ir panašiai. Ten atkūrimo laikas, tai čia atkūrimo laikas 4 ar 5 sekundės, nėra tikrai kažkas ten kosminio, ir IPS'as, ir čia kaina apie 300 eurų, bet ten jeigu lendant į profesionalumą, tai ten ir 5, ir 8, ir 1000 eurų, ten kiek tik nori yra tų visokiausių monitorių,
Taip, čia paprasčiausias variantas iš dalies. Nenorėjau labai daug skirti biudžeto monitoriui. Visas biudžetas su jo laptopu iš tiesų. Bet gražiai atrodo. Gerai atrodo. Tai va, kalėdos atėjo porą dienų anksčiau. Ai, bet beje, čia kas liečia YouTube, tai dzin, bet žinot kas svarbiausia, kad kai nueini į Google Maps'us, bum, visas pasaulis, bam, kaip patogu žiūrėnėti. Jo, gerai, back to Chile. Man tik nervina, kad nusprogsta tos vėliavėlės. Šitos žalios. Kažkur jos pasidingsta ir paskui turi per naują. Čia nice your places. Saved. Paspaudus tada jo atsiranda. Okay. Cheers. Prieš ilgą pokalbį spraitukas. Gerą dieną, Viktorija. Pas jus dieną, pas mane vakaras. Tai žodžiu, prisirašiau čia klausimų, net nežinau, reikės pradėti nuo pradžių turbūt. Tai jo, tikrai, tikrai čilė. Daugiau čia neturiu apie ką daugiau svarstyti, nes ir laiko vis mažėja. Tai čia, kaip suprantu, jau pas jus vasarą įsibėgėjus vasarį būna. Aha, nu, tik turbūt ne šiais metais. O kas šiaip ten liečia stovyklavimo palapinėse, ten visur leisti, neužsirausi ant kažko? Ai. Netekia. Švedijoje, kad ten prie ežeriuko prieisi, kad miškas visų už miško. Viskas aptverta, tvoros visur. Absoliučiai pridėta ženklų, privati nuosavybė, ten žodžiu prie ežeriuko neprieisi. Yra vienas pliažiukas ant viso ežero, public ir va, ten gali prieiti. Tai žodžiu, kur nėra tvorų, ten kad ir toj pačioj laukiniai gamtoj, ten kaip ir gali pasistatyti palapinę. Bet visur tvoros. Ne. Na, Bet na, na. pietuose irgi su autobusiuku ieškojom, kur pasistatyti. Jeigu tu su kuprine ir su palatke, tai paprasčiau, nes žinai, pradedi kokį haiką ir statyk tą palapinę, jau vidury kalnų kas ten tave ras. Jo. Su mašina, jau su mašina biškį sunkiau, nes tu, pavyzdžiui, net tą motociklą nelabai turėsi kur pastatyti, jau reikės biškį paieškoti. Aha. Arba, ai, tu ispaniškai nekalbi, tai Ne. negalėsi paprašyti ten, ko nors, pavyzdžiui, kieme palikti. Bet yra tų vietų, tik jos ne taip lengvai susiranda, kaip kad ten Europoje keliaujant. Supratau. Reikia truputį, kiek mums pasiteisino, tai ieškojom kokio vienu objekto gamtos ten, kokia graži ola, ar ten koks haikas, nu, kur jau pažymėta, kad čia va turizmo objektėlis ir ten visada parkingas būna. Ir Supratau. tada gali privažiuoti be tvorų. Tai va ten, tada jau mes ten ir miegojom prie vieno krioklio, miegojom prie tokios olos. Nu, ten lankytinas objektas, visada yra parkingas ir ten jau tu gali ramiai savo žodžiu, bent jau motociklą palikto, tada jau į kalnus, kur nors biškai paeini ir miegok. Jo, dabar kas liečia Velykų salą, tenais girdėjau yra nepigūs skrydžiai, ne? Jau galva apspangus nuo sėdėjimo namuose, galvoju, išeisiu biškį, prasuksiu ratuką. Tai žodžiu, pašnekėjau su Viktorija, pašnekėjom, daviau visus jai klausimus, padėjo atsakyti į tuos klausimus. Tai, nu, finalį biudžetas susidarys pagrindę iš nakvynės, iš nakvynių, iš apgyvendinimo ir iš transporto. Nes motociklą išsinuomoti vienai dienai kainuoja
grubiai apie 30 eurų. Tai finale gausis, kad aišku, gal jeigu jums ilgam laikotarpiai padarys nuolaidą, tai nu vis tiek gali kainuoti apie porą tūkstančių eurų vien transportas, kuras kainuoja apie 90 euro centų. Benzinas tai irgi susidarys, maistas nebrangus, drono pribojimų sakė ne pati nelabai žino. Kas dar, kas dar. Nu, o tokie dalykai. Taip, į ledynus beveik visus reikia plaukti. Dažniausiai būna su grupėm, tai vėlgi, ar ten man išėjus prisiderinti prie kokios grupės ir aplankyti kažkokį ledyną, tai irgi klausimas, nežinau. Kas liečia ugnikalnius, tai kaip ir sako, viskas čia gerai su tavo tuo planu. Aišku, ten, kur apsnigusios viršūnės, tai reikėtų pasisaugoti dėl tarpeklių, nes nu būna apsnigę, būna įkrenta, žūsta žmonės, tokie va niuansai. Tai pusantros valandos prašnekėjom. Ai va, žinot, ką galiu pasidaryti. Galiu mašiną nusiplauti, vis tiek šventės reikia. Gal bent prie šventės nusiplautų. Bus va atrakcija man naktį. Jo, tai sako, tau čia nebe Azija, ne Indonezija, jau čia iš dalies kaip Lietuvoj. Kas liečia pragyvenimą, kas liečia ekonomiką, tai nėra pigi šalis. Ir didžiulė šalis. Žmonių nieko nėra. Karantinas. Nors rytoj laisvadienis, rytoj kūčios. Bet nėra žmonių. Va, šitoj savitarną turiu žetoną, tai čia ir varau. Rožinė mergaitė. Dabar biškį palaukti reikia. Tai va, kas liečia transportą, tai aš sakau Viktorijai, okei, okay, tarkim, aš jeigu nuvažiuoju su motociklu 1000, 2000, 3000 km į kitą šalies kraštą, sakau, aš galiu tenais palikti motociklą ir ta bendrovė, nu, tarsime, yra tokia galimybė. Jo, sako, yra, bet tada brangiau kainuoja, ar ten kažkoks tai papildomas mokestis, nes visa šalis yra virš 4000 km ilgio, pločio, tai ten labai mažai. Turbūt reikėtų tokį variantą rinktis. Kitas dalykas, ar aš galiu su... Ai, beje, sakė, kad lietuviškos teisės tinka tenais jokių problemų, gali su jom vairuoti. Bet kitas dalykas, brolis čia sako, o sako, tau leis, tarkim, su B kategorijos teisėm vairuoti motociklą. Aišku, priklauso nuo galingumo. Tai va, dar užklausiau šios, tai laukiu atsakymo. Tai va, yra tokių daug niuansų. Kas liečia apgyvendinimą, tai gan viskas paprasta. Per Airbnb daug pasirinkimo. Bet va, su transportu tai biški kliūtis, kai nenori automobilio. O nori kažką kitą. Nu viso, galim plauti. Tai šitoj vietoj man labai pagelbės Renaldas, nes jisai, kadangi gerai moka ispanų,
Aišku, man irgi pravartu būtų išmokti kelius žodžius ispanų, bet vis tiek Viktorija sako, nu kad kelius žodžius išmoks, tikrai tau ten kažkokios situacijos yra tai turbūt pagelbės, bet aišku, kas liečia mandagumą ir smagumą patiems čiliečiams, tai būtų tikrai fainai. O sako, jeigu sako, turi draugą, kur šneka ispaniškai, tai jo, rašyk agentūrom, rašyk tiem patiem nuomos centram, klausk sąlygų ir panašiai, kokios dabar yra sąlygos, nu, situacija su korona, tai tikrai daug kas sako, gali išsiaiškinti prieš kelionę. Okei, sakau, įdarbinsim Renaldą. Bus jiems čianais darbelio. Tai va tiek va žinių kol kas, šiaip tai tikrai pagelbėjo Viktorija. Nu, tarsi apšvietė tą bendrą situaciją su Čile, nes, nu, čia visai kitas pasaulio kraštas, plus, ką dar sakė apie stovyklavimą su palapinė, tai irgi labai daug teritorijų yra aptverta. Nu, sako, grinai, kaip Šiaurės Amerikoje, kiekvienas turi savo valdą, ir sako, čia taip lengvai prie žeriuko nenusimėsi tos palapinės. Aišku, ten sako, gali įlysti kažkur prie upės ar dar kur nors, bet šiaip tvoros, daug tvorų, daug aptverta. Tai nėra taip ir paprasta tą patį motociklą nusimesti ir taip pat pastovyklauti. O, biškia apšvietimo. Nu, bet dar yra geras mėnesis bendram planavimui, tai tikiuosi spėsiu viską susikonspektuoti, užsirašyti, išsidėlioti ir viskas bus gerai. Čia.